psichologo komentaras. Sveiki, žinių radijo klausytojai, čia Andrius Kaluginas. Komentaras iš ciklo gyvenimo ekologija. Kaip atpažinti savo paslėptus gabumus? Visi, tikrai visi turime tam tikrų talentų, bet ne visada galime juos atpažinti ar atskleisti. Siūlau gan nesudėtingą būdą sužinoti apie savo paslėptus gabumus. Šis būdas tinka visiems, nepriklausomai nuo amžiaus, lyties, pinigų ar profesijos. O metodą šitą sudaro trys dalys. Pirmoji dalis – paklausinėkite draugų. Sudarykite specialų klausimyną, surašykite jį ir išsiuntinėkite šį klausimyną savo draugams, pažįstamiems ar kolegoms, pavyzdžiui, elektroniniu paštu arba per socialinius tinklus. Nepasikuklinkite, nieko baisaus tikrai neatsitiks. Štai ko reikia paklausti ir kaip turi būti suformuluoti šito draugų klausimyno klausimai. Pirmas klausimas. Kas man sekasi geriausiai? Antras. Kokioje situacijoje tu kreiptumeisi į mane pagalbos ir kodėl? Trečias klausimas. Kokius savo gabumus aš neišnaudoju arba išnaudoju per mažai? Ketvirtas. Kokia veikla ar profesija man tiktų labiausiai? Penktas. Kokioje srityje ir pozicijoje matytų mane po 5 metų? Ir šeštasis klausimas. Kas man trukdo atsiskleisti? Štai tokie 6 klausimino klausimai. Kuo daugiau pažįstamo apklausite, žinoma, tuo bus geriau. Labai svarbu, kad dalis apklausiamų žmonių turėtų jūs pažinoti ne mažiau 10-15 metų, nes būtent jie gali priminti jums ankstesnius talentus, kuriuos jūs jau galėjote primiršti. Taip pat dalis turi pažinoti jūs maždaug nuo 1 iki 10 metų, tai šie žmonės atspindės esamą situaciją. O dalis tai turėtų būti visiškai nauji pažįstami arba kolegos. Jie neturi iš ankstinės nuomonės apie jūs ir gali pastebėti tai, ko jūs patys galbūt nepastebite. Antra šito metodo dalis – klausimynas sau. Nuoširdžiai atsakykite sau į tokius klausimus. Pirmas – ką man labai patinka veikti, bet to nedarau dėl laiko, pinigų ar jėgų trūkumo. Antras – jei turėčiau stabiliai daug pinigų ir nereikėtų dirbti, kuo užsiimčiau savo malonumui. Trečias. Ar keiščiau esamą darbą, jei nebijaučiau rizikuoti, ir jei keiščiau, tai į kokį. Ketvirtas. Ką galėčiau veikti ištisas dienas? Čia užsiėmimas turi būti, žinoma, kūrybiškas, o ne rašyti, kad norėčiau tinginiauti ant sofos. Penktas. Kas man sekasi geriausiai ir lengviausiai? Ir šeštasis klausimas sau. Kas mane traukia ir ko labiausiai norėčiau išmokti. Taigi, sulaukę atsakymų iš draugų ir atsakę į savo klausimyną patys, paanalizuokite abiejų klausimyno atsakymus. Pažįstamų žmonių atsakymai parodys objektyvę jūsų gabumų pusę ir padės suprasti paslėptus talentus, apie kuriuos jūs galėjote net nenutuokti. O savo atsakymo analizė padės suprasti, kokie gabumai jums pačiam yra arčiausiai širdies. Įvertinkite, kokia jūsų savybė kartojasi dažniausiai. Ir tada trečioji šito metodo dalis – pasinaudokite. Teorija be praktikos tikrai toli nenuves. Pasistenkite jau šią savaitę pasinaudoti tuo, ką atradote įvertinus klausimynų atsakymus. Prisiverskite vienaip ar kitaip įgyvendinti tai, ką supratote. Galbūt pirmasis jūsų talentas ir bus gebėjimas pajausti malonumą iš naujai atsivėrusių galimybių. Čia dar turiu tokį vieną techninį patarimą. Nesiekite kopijuoti kitų žmonių gabumus. Nuostata, kuri skamba ir aš taip galiu, tikrai nėra geriausias raktas į savo talentus. Labiau verta eiti į save iš
paties savęs. Taigi svarbiausia, patikėkite, man dar neteko matyti žmogaus, kuris neturėtų visai jokių ypatingų gabumų. Visi juos turime, nors kartais galim patys to net nežinoti. Tad verta pažvelgti į save atidžiau ir gauti netikėtą gyvenimo dovaną. Čia buvo Andrius Kaluginas, geros ir lengvos jums dienos. Priminsiu, kad šio ir kitų komentarų įrašus galėsite rasti Žinių radijo interneto svetainėje žiniuradijas.lt. O savo klausimus rašykite man į elektroninį paštą info@kaluginas.com. Psichologo komentaras.